Jūs matysite, vėlgi rasite kartais ant linijų parašytas kryžiukus, o ne skaičius. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad styga yra užgaunama, bet neprispausta. Atgarsas toksai. Nes dažnai būna, kada mes užkrauname akordą ir kartais visai papuošia. Netgi neprispaustas garsas, jis turi savo tam tikrą tembrą, kurie yra naudojami. Labai dažnai naudojami vėlgi rokiniai muzikoje. Tai toks garsas, ar ne, žymisi kryžiukais. Prašiausia, nėra konkretizuojamas, tai yra užgesintas garsas. Vėlgi, laisvastybė mums neišėti, mes turim paliesti. Pradedantiems ir pažengusiems skirta knygutė, rokime gitarą kartu, kuri papildyta net 125 video pamokomis.